Pirmas žingsnis plėtojant strateginį dialogą ne tik ES, bet ir žemyno mastu. Prahoje Europos ateitį aptarė šalių lyderiai. Visas Europos žemynas čia susirinkęs išskyrus dvi šalis – Rusija ir Baltarusija. Šimtai išvaduotų kvadratinių kilometrų Chersono srityje, tačiau Rusijos raketos toliau sėja mirtį Zaporižioje. Išdužo langai, iššokau pasižiūrėti, kas atsitiko, bet tada nugriaudėjo antras sprogimas. Gyventojų santaupos antrosios pakopos pensijų fonduose nuo metų pradžios smuko 500 milijardų. Lietuvos bankas sako, nėra jokių garantijų. Turime unikalią situaciją finansų rinkose, kuri pasitaiko labai labai retai. OPEC antausis Vašingtonui, Maskva toliau galės brangiai pardavinėti naftą. Sena Jungtinių Amerikos valstijų partnerė Saudo Arabija stojo į Rusijos pusę. Labas vakaras, čia Panorama, aš Marijus Žiedas, kviečiu žiūrėti. Prahoje istorinės naujos Europos politinės bendrijos susitikimas. Be ES lyderių susitiko Turkijos, Norvegijos, Jungtinės karalystės, Balkanų, kitų Europos valstybių vadovai. Vaizdo ryšių prisijungė ir Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis. Bendrijos sumanytojas Emanuelis Makronas sako, kad naujas formatas demonstruoja vienybę, o susitikimo dalyviai pabrėžia, kad tai rodo Rusijos izoliaciją. Iš Prahos praneša Lukas Kivita. 44 valstybių lyderių susitikimas Prahoje – pirmas žingsnis, kaip tikimasi leisintis vystyti strateginį dialogą ne tik ES, bet ir žemyno mastu. Tai pirmiausia siunčia vienybę žinę Europai ir visiems europiečiams, nesvarbu, ar jie priklauso ES ar ne. Idėja dar gegužę pasiūlė Prancūzijos prezidentas, teigęs, kad Rusijai pradėjus karą prieš Ukrainą, Europos šalys privalo persvarstyti, kaip užtikrinti taiką. Susiduriame su tais pačiais iššūkiais. Dabar turime galimybę apsvarstyti, kaip galime pagerinti bendradarbiavimą, kad užtikrintume didesnį stabilumą, saugumą, kad būtų daugiau taikos. Jei pažiūrėtumėte, kas dalyvauja, suprasite to svarbą. Turiu galvoje, visas Europos žemynas čia susirinkęs išskyrus dvi šalis. Rusija ir Baltarusija. Taigi tai rodo, kaip izoliuoto šios dvi valstybės. Susirinkusiesiems Ukrainos prezidento Volodymyro Zelenskio kreipimasis. Pažiūrėkite į karą Ukrainoje dabar. Jis toks intensyvus, kad didžioji dalis valstybių negalėtų jo kariauti. Štai kodėl jį būtina laimėti dabar Ukrainoje. Kad Rusijos laivynas negalėtų blokuoti kitų juodosios ar viduržemio jūrų uostų. Kad Rusijos tankai nepasuktų į Varšuvą ar vėl į Prahą. Tačiau ir kai kuriems į Prahos pilį atvykusiems dalyviams toks platus bendradarbiavimo formatas kelia abejonių. Narystės Europos Sąjungoje siekiančiose šalyse, tokiose kaip Moldova ar Vakarų Balkanų valstybės, kritikai teigė, kad siekdama lėtinti plėtrą, bendrija viso labo kuria partnerių klubą. Kiti sako, kad pagal narių sudėtį ši primena jau egzistuojančias organizacijas, pavyzdžiui, Europos saugumo ir bendradarbiavimo organizacija, o dalis valstybių, tokios kaip Armėnija ir Azerbaidžanas, jau įklimpusios į konfliktus. Pasibaigus Europos politinės bendruomenės susitikimui, ES šalių vadovai toliau tarsis apie bendrijos vidaus problemas. Rytoj prasidėsiančiame neformaliame lyderių susitikime didžiausios diskusijos užvirs dėl to, kaip suvaldyti augančias energijos išteklių kainas. Pusė bendrijos valstybių ragino Europos komisiją nustatyti kainų lubas į Europą importuojamoms dujoms. Girdimi siūlymai kurti ir specialų fondą, iš kurio būtų kompensuojama virš lubų esanti kainos dalis. Mūsų pasiūlymas, 17 valstybių pasiūlymas, tebegalioja nustatyti dujų kainų ribą, būtent Europos komisijos pastangomis. Ir ieškoti finansavimo instrumentų, kurio sąskaitą mes galėtume tai kompensuoti. Tačiau yra šalių tokiai idėjai nepritarančių, pavyzdžiui, Danija ar Niderlandai. Bet daugiausiai spaudimo greičiausiai sulauks Vokietija, pareiškusi, kad yra parengusi 200 milijardų eurų vertės paketą, kurį išdalins savo piliečiams ir pramoniai. Šalys, kurios neturi tokių ekonominių raumenų, kokius turi Vokietija, ir tokių injekcijų neišgali, sako, kad tokiu būdu Berlynas įgis nesažiningą konkurencinį pranašumą ir iškraipys bendrąją rinką. Puikiai atsimename, kaip Vokietija vadovavo kitiems, kai buvo labai griežta ir COVID laikotarpiu, ir per ankstesnę finansų krizę. Šiandien pati valstybė, naudodama galingą savo šalies ekonomiką, nori pasitelkti nežmoniškus resursus, tuos 200 milijardų eurų, kad padėtų savo vienos pramoniai.
Tad kiti Berlyną ragina su energijos krize tvarkytis solidariai ir ieškoti sprendimo ne savo, o kartu su Europa. Juolab, kaip sako kritikai, jis nemaža dalimi ir atsakingas dėl susiklošysios padėties, nes laiku nediversifikavo energijos išteklių. Vadovų taryba neformali. Tai reiškia, kad nutarimai čia priimami nebus. Jų tikimasi spalio gale, vyksiančiame dar viename, jau formaliame vadovų susitikime. Tema tęsime tiesiogiai. Prahoje dirba kolega Lukas Kivita. Labas, Lukai. Istorinio naujo politinio tautų klubo susitikimo tikslas – suvienyti žemyną Rusijos agresijos akivaizdoje. Ar galima sakyti, kad šis tikslas yra pasiektas? Na, apie vienybę visą šią popietę lyderiai ir kalbėjo, ar tiesą sakant, naujienos, jų atsiliepimai pozityvus. Iš tiesų, paskutinių jų įžvalgų galėsime turbūt išgirsti po maždaug valandos, kai čia už manęs esančioje spaudos konferencijos salėje jie susirinks ir pateiks apibendrins tai, ko pavyko pasiekti ir ko nepavyko pasiekti. Iš tiesų, na, turbūt reikia pasakyti, kad pačioje organizacijoje dabar tokia, kokia yra suburta iš 44 šalių. Tikrai ne visi lyderiai visą laiką nuosekliai tikėjo tokią idėją ir kalbėjo apie tai, kad pavyks kartu siekti šių visų tikslų. Dėl to, kad atsiminkime, kad kai kurios šalys visų pirma tai anksčiau dar matė kaip dar vieną antrainių valstybių klubą, kitos apskritai yra įvairios ir tarpusavyje susiskaldžiusios, jau nekalbant apie kai kurios Europos Sąjungos valstybės, bet tuo pačiu ir kitas Europos šalis, tokias kaip Turkija arba Armėnija arba Azerbaidžanas, Turkija ir Graikija ir kitos. Tai matyt, reikia pažiūrėti, kiek tokių susitikimų įvyks, kiek jie naudos atneš, kokie pareiškimai ir veiksmai bus arba nebus po to ir matyt, tada galėsime spręsti, kiek naudos šie susitikimai duos. Lukai, galbūt dabar jau galima pasakyti, kokią vis dėlto lyderiai mato Europos politinę bendruomenę be Putino Rusijos. Ar šis atsakymas jau aiškus? Na, kai pažiūrėsi, Ukrainos prezidentas Volodymyras Zelenskis labai aiškiai kreipdamasis į lyderius pasakė, kad šitas susitikimas gali būti proga užbaigti Europoje karą ir atkurti taiką. Tai Volodymyro Zelenskio aišku pozicija suprantama, jis kalbėjo apie tai, kad nusikaltimai vykdomi šiuo metu ne tik Ukrainoje, bet ir kitose valstybėse ir aišku po to kilusi energijos kainų krizė. Iš esmės yra pakurstyta jo ir tai. Ir tai yra jo įrankis veikti prieš Europą ir skaldyti šitą vienybę. Tai matyt reikės pamatyti, kaip atrodys ta Europa, bet be abejo, tai apie tai šiandien kalbama ir matyt bus kalbama ir rytoj, kai rinksis į neformalią tarybą ir Europos vadovų tarybos lyderiai. Kaip tik užsiminė apie rytoj vyksiančią Europos vadovų tarybą, kokie klausimai čia bus svarbiausi? Na, žinoma, jau be tavo minėtos energetikos krizės. Taip, energetikos krizė yra pirmasis klausimas ir aišku, ko gero girdėsime pačių aštriausių pasisakymų iš šitos temos, bet tai aišku, kad vien tik tai šia tema neapsiribojama, vėl bus kalbama apie Ukrainą, ko gero bus aptariamas ir neseniai patvirtintų sankcijų, tai yra 8. paketo poveikis, turbūt girdėsime komentarų ir šia tema, bet ko gero reikia atsiminti ir kitus pastarųjų savaičių įvykius, ypač dujotikių Nord Stream 1 ir Nord Stream 2 incidentus, kuomet jie pradėjo leisti į paviršių dujas ir tai įvertinta buvo kaip sabotažo aktas. Tai viena iš šių temų tai yra energetikos infrastruktūros apsaugojimas ir kaip reikės tą užtikrinti, nes viena vertus, ką visi analitikai šiuo metu sako, kad jeigu vakarai tiesiogiai Rusijos kaip kaltininkės šiuo metu neįvardyja, bet tik viena valstybė, vienas valstybinis veikėjas turi tokių pajėgumų tą padaryti. Tai be abejo, kad tai yra svarbus klausimas ir apie jį taip pat bus daug kalbama. Labai ačiū kolega Lukas Kivita tiesiogiai iš Prahos, kuri vyko istorinis naujos Europos politinės bendrijos susitikimas. Kitos naujienos. Kyvas teigia, kad Chersono srityje mažiau nei per savaitę išvaduota 100 kvadratinių kilometrų teritorijos, o Rusijos prezidento nurodymą visiškai perimti Zaporižios atominės elektrinės kontrolę vadina niekiniu. Su Volodymyru Zelenskiu susitikęs Tatenos vadovas pabrėžė, kad elektrinė priklauso Ukrainai. Tuo metu rusų pajėgos raketomis atakavo Zaporižios miestą. Pranešama, kad išpolis nusinešė mažiausiai 3 gyvybės. Gelbėtojų kova už gyvybę griuvėsiais virtusiame daugiabutyje.
Taip Zaporižė atrodo po pakartotinių Rusijos atakų. Pirmosios raketos į gyvenamosius namus esą paleistos dar prieš aušrą. Naktį, kai žmonės miegojo, priešas raketomis atakavo gyvenamosius namus, sunaikinti du pirmieji aukštai – įėjimas. Ataka, kaip pranešama, nusinešė mažiausiai 3 gyvybės. Bet gelbėtojai toliau ieško dingusių jų, vaduoja įstrigusius tarp griuvėsių. Išdužo langai, iššokau pasižiūrėti, kas atsitiko, bet tada nugriaudėjo antras sprogimas, vienas paskui kitą. Kitoje Dnipro pusėje piečiau Rusijos kontroliuojama Zaporižės atominė elektrinė. Iki šiol ją valdė Ukrainos inžinieriai, bet Vladimiras Putinas vakar nurodė perimti ir valdymo kontrolę. Toks nurodymas, kaip ir Zaporižės aneksija, niekinis, sako Ukraina, kurios valstybinė kompanija Energoatom skelbė elektrinę kontroliuosinti tiesiogiai. Visi tolesni sprendimai dėl elektrinės valdymo bus priimti centrinio Energoatom biuro. Kad elektrinė Ukrainos pabrėžė ir Tarptautinės atominės energijos agentūros vadovas Kyjeve susitikęs su Ukrainos prezidentu. Norime, kad šis karas sustotų nedelsiant ir žinoma agentūros pozicija, kad tai Ukrainos elektrinė. Jos personalas dirba beveik nepakeliamomis sąlygomis. Stresas, nežinomybė, kas vyks toliau. Prisideda ir dabar paskelbti pokyčiai gali kilti problemų su elektrinės valdymu. Tikiuosi šiuos klausimus išsiaiškinti ir aptarti juos, kai nuvyksiu į Maskvą. Elektrinėje dirbęs Oleksijus Energodarą paliko vasarą, sužinojęs, kad jo ieško Rusijos kariai. Vyras sako, žinojęs, kas jo gali laukti. Daugybė branduolinės elektrinės darbuotojų ir miesto gyventojų buvo priversti aplankyti Rusijos. Ten pabuvusių būklė buvo labai prasta. Kankinimai, elektrošokai. Ukrainos teigimu, vien Energodare buvo pagrobta 1000 žmonių. Daugiau nei 100 esą likę nelaisvėje. Žmonės jie kankino policijos nuovadose, saugumo institucijų pastatuose. Jie taip pat naudojo aplinkinių gyvenviečių pramonės kompleksus, jų rusius. Generalinis Ukrainos prokuroras dar kartą ragina steigti specialų tarptautinį tribunolą. Karo nusikaltimus, genocidą, nusikaltimus žmoniškumui geriausia tirti per tarptautinį baudžiamąjį teismą. Tai tarptautinė ir nepriklausoma institucija. Bet agresijos nusikaltimui, kuris yra visų karo nusikaltimų motina, mums reikia tribunolo. Baimėje, sako, gyvenę ir prie pagalbos paketų besibūriuojantys išlaisvinto Limano gyventojai. Iš namų išeidavome retai, vengiame jų, kad mūsų nepamatytų. Priemiestyje ne tik Rusijos šarvuotosios technikos laužas, bet ir, pasak Ukrainos karių, Rusijos Su-34 naikintuvo liekanos. Tai buvo viena iš rusų okupantų bazių. Bandydami išvalyti kelius, jie į šią vietą atitempdavo mašinas sunaikintas mūsų artilerijos. Donecko srityje, kuriai priklauso ir išvaduotas Limanas, okupantų valdžia žurnalistus kviečia apžiūrėti sienos su Rusija, kur muitų esą nebeliko. Vakar Vladimiras Putinas okupuotų teritorijų aneksiją įtvirtino, pabrėždamas, kad ten situacija stabilizuosis. Bet Chersono srityje ukrainiečiai rodo, kas padeda vykdyti kontratakas pietuose. Čia Rusijos vidiniai, grobis iš rytų fronto, Iziumo ir Limano. Tad, kai Putinas kalba apie stabilumą, Rusijos gynybos ministerija kritikuoja ne tik įtakingi Putino bendražygiai, bet ir okupacinę valdžią. Iš tikrųjų yra daugybė sakančiųjų, kad jei būtų gynybos ministro vietoje, kuris leido tokiai situacijai susiklostyti, jie kaip karininkai nusišautų. Zelenskis sako, kad per praėjusią parą išlaisvintos dar 3 gyvenvietės. Jūs jau pralaimėjote, nes 224 karo dieną esate priversti aiškinti savo jaunimui viso šio reikalo tikslus. Apie karą, apgaulingą mobilizaciją, savo tautos perspektyvų naikinimą. Kai žmonės savo šalyje jaučiasi esantis teisus, viską žino patys. Jiems nereikia įtikinėjimo ar paskaitų apie alternatyvę istoriją. Pasak Ukrainos kariuomenės, Chersono srityje per mažiau nei savaitę išvaduota 400 kvadratinių kilometrų teritorijos. Naujienos iš Lietuvos. Antrosios pakopos pensijų fonduose gyventojų kaupimo santaupos nuo metų pradžios nuvertėjo vidutiniškai 14%, arba kitaip 500 milijonų eurų. Sumenko net ir fondai skirti šiuo metu arba netrukus į pensiją turintiems išeiti žmonėms. Anksčiau garantuota, kad to negali būti. Tokie rezultatai supriešino rinkos profesionalus. Naujokai subijojo, ar senbuviai pasirinko geriausią strategiją investuoti žmonių pinigus. Senbuviai sako, lengva vertinti, kai pats dar negali parodyti rezultato. Lietuvos bankas pradėjo analizuoti, kaip būtų galima sistemą pagerinti.
Šis ruduo nesėkmingas. Pinigai suvaikščiojo ne į tą pusę. Gyventojai kas mėnesį dalį savo algos skiria kaupimui. Jiems į pensijų fondą pervedama ir paskata iš biudžeto. Bet fondai šiemet neuždirbo, o pradirbo dalį pinigų. Nuo metų pradžios turto vertė antrosios pakopos pensijų fonduose nukrito vidutiniškai 14%, arba maždaug 0,5 milijardo eurų ir rugsėjo pabaigoje siekė 5,5 milijardo. Fondų valdytojų asociacijos vadovas sako, kaltas karas Ukrainoje, sąmyšis pasaulio ekonomikoje ir palūkanas keliantys centriniai bankai. Bet žiūrėti esą reikia ne į trumpą periodą. Per 10 metų Lietuvos gyventojų sukauptas turtas išaugo 4 gubai. Kaip ir, sakyčiau, krepšinio varžybos trunka 40 minučių ir vienas pramestas metimas ar viena minutė, na, dažniausiai nelemia to galutinio rezultato ar tos galutinės pergalės. Ir pensijų kaupime reikia žiūrėti ilgą perspektyvą. Būna trumpų laikotarpių, kuomet labai sunku apskritai išvengti minuso, bet klausimas yra mastelyje, kokio dydžio tas minusas. Tai vėlgi nėra niekur pasakyta griežtai, koks jis turi būti. Dėl to įstatymui čia pensijų fondų valdytojai nenusižengia. Bet nugalėtojų nėra net tarptų, kam pensija jau arba čia pat. Jų santaupų vertės smuko vidutiniškai 12%. Tiek pat smuko ir turtą išsaugoti turinčių turto išsaugojimo fondų vertė. Ir susitraukė jie beveik tie, kiek rizikingiausi fondai, kur kaupė jauni žmonės. Ką tik pradėjusio veikti naujo pensijų fondo atstovo, sako konkurentai, pasirinkę aktyvę rizikingą strategiją. Nuosmukiai yra dideli ir tikriausiai per dideli, ko norėtų tikėtis konservatyviai kaupimo pabaigoje investuojantys žmonės. Ir priežastis ir atsakymas turbūt glūdi investicijų strategijos pasirinkime. Yra nemaža dalis investuojama į akcijų rinkas, yra nemaža dalis investuojama į besivystančių šalių obligacijas. Profesionaliausiai yra kalbėti tada, kaip jau tu turi savo rezultatą ir turi ką parodyti. Tai ką mes matom, pavyzdžiui, Latvijoje, Estijoje, kad aktyviai valdomi pensijų fondai ženkliai lenkia, sakykime, tuos pasyvius indekso fondus. O grįžtant, žinot, prie krepšinio terminologijos, na tai, žinot, sofos trenerių mes turim daug. Visus kaupimo dalyvius suskirščius pagal amžių sakyta, kad vyriausiųjų turto prarasti neįmanoma, blogiausiu atveju jis nepadidės, nes jo pinigai investuojami į vyriausybių vertybinius popierius saugias obligacijas, o šių vertė, kai akcijos pinga, paprastai didėdavo. Bet šiemetinė situacija Lietuvos bankas sako, rodo, kad jokių garantijų nėra. Turime unikalią situaciją finansų rinkose, kuri pasitaiko labai labai retai, kad nuosmukis fiksuojamas ne tik akcijų rinkose, tačiau ir obligacijų, kurios savaime dažniausiai laikomos ne tokios rizikingos. Kuri pensijų fondų valdytojų strategija geresnė, Lietuvos banko atstovas sako, kol kas negalima palyginti, nes nėra istorinių duomenų tam. Dabartinė situacija tikrai visiems buvo netikėta ir tikrai visi ją žiūri neigiamai. Dėl to ir Lietuvos bankas dabar atlieka tyrimą, kaip būtų galima patobulinti pensijų kaupimo sistemą ir ar kokių veiksmų būtų galima imtis tam, kad ateityje nepasikartotų tokių staigių kritimų, ypač tose fonduose, kurie yra skirti vyresnio amžiaus asmenim. Tiems, kam pensinis amžius jau arba sparčiai artėja, patarimas luktelėti ir neatsimti sukauptų pinigų. Tiesa, niekas negali tiksliai pasakyti, kada pensijų fondų vertė vėl bus teigiama. Naftą eksportuojančių valstybių organizacija OPEC ir jos sąjungininkėms nusprendus sumažinti naftos gavybą, Vašingtonas pareiškė, kad OPEC susivienijo su Rusija. Sprendimas leis Maskvai toliau brangiai pardavinėti naftą. Didžiausia įtaka kainoms organizacijoje daranti Saudo Arabija taip pat įžiebė pasipiktinimą Baltuosiuose rūmuose. Joe Bidenas ir Jada bandė įkalbėti didinti naftos gavybą ir sušvelninti kainų šoką vakarams, bet Vašingtono partneriai prašymus ignoravo. Iš Vašingtono praneša Augustina Šemelis. Saudo Arabija išvadinęs atstumtąją, Joe Bidenas vis tiek turėjo nusilenkti prieš faktą, kokia Vašingtonui svarbi Rijado draugystė. Ir susitaikyti su šiais politiškai nepalankiais kadrais. Susidaužimas kumščiais su princu, galimai užsakiusiu įtakingiausio Vašingtono dienraščio apžvalgininko žmogžudystę. Vienas tikslų, kad Saudo Arabija padėtų baltiesiems rūmams sumažinti aukštas naftos kainas. Ne tik finansuojančias Rusijos karą, bet ir pykdančias amerikiečių rinkėjus dėl dešimtmečius nematytų tokių aukštų benzino kainų.
Likus vos mėnesiui iki kongreso rinkimų, Saudo Arabijos ir kitų OPEKO šalių sprendimas dar didinti naftos kainas, mažinant jos gavybą, yra nebejotinas antausis Jungtinėms Amerikos valstijoms. Džo Baideno administracijos aukšti pareigūnai bandė įtikinti Saudo Arabiją to nedaryti, tačiau šiuo kritiniu momentu sena Jungtinių Amerikos valstijų partnerė Saudo Arabija stojo į Rusijos pusę. Gavybą susitarta mažinti 2 milijonais barelių per dieną, nors tai tik 2% pasaulio pasiūlos, vakarams tai dar infliacijos, o Rusijai pilnesnis iždas. Šiandien prezidentas sako, jo kelionės į Saudo Arabiją esminis tikslas nebuvo nafta, bet vis dėlto. Esu nusivylęs. Žiūrime, kokių alternatyvų turime. Senatoriai Vašingtone piktai ironizuoja. Saudo Arabijai tiekti ginklai, užmerktos akys prie žmogaus teisų pažeidimus, ar žiaurų Jemeno karą, tikintis, kad kai ateis tarptautinė krizė, Saudo Arabija stos į vakarų pusę. Deja. Jungtinės valstijos pačios bando gelbėti situaciją naftos kainoms vėl kylant. Mes padarėme savo darbą. Jungtinių valstijų naftos gavyba padidėjo daugiau nei 500 tūkstančių barelių per dieną. Kaip žinote, taip pat pasinaudojome strateginių naftos rezervų, kad užtikrintume energijos tiekimą rinkai ir stabilizuotume kainas. Vašingtone raginimai peržiūrėti ilgametę partnerystę su Rijadu. Paruoštas teisės aktas išvesti Amerikos karius iš Saudo Arabijos ir Jungtinių Arabų Emiratų. Bet OPEKas kartoja tą patį, ką ir Maskva. Mes nekeliame pavojaus energijos rinkoms, užtikriname energijos rinkų saugumą ir stabilumą. Jungtinių valstijų strateginio rezervo neužteks. Baltųjų rūmų žvilgsnis nukrypo į naftos turtingos Venesuelos izoliuotą diktatorių. Jei šis pradės dialogą su opozicija, Vašingtonas palengvins sankcijas, o į šalies telkinius grįš amerikiečių Chevron. Bet greitai pasiūlos nepadidins ir tai. OPEKui nusisukus nuo vakarų, aštrumą prarasti gali ir ES sutartos rusiškos naftos kainų lubos. Vėl iš Lietuvos. Teisėjų taryba siekia, kad būtų pasirašytas nacionalinis valdžių susitarimas dėl teisingumo sistemos finansavimo. Teisėjų teigimu, jiems nuo 2008-ųjų nekyla atlyginimai, todėl vis daugiau teisėjų palieka darbą. Parlamento vadovė siūlymą vertina santūriai ir sako, kad atlyginimus teisėjams didinti numatyta valstybės tarnybos reformoje. Kad susitarimas nereikalingas, teigia ir didžiųjų opozicinių partijų vadovai. Teisėjai sako, atėjo laikas, kad juos išgirstų visi. Visuotinis teisėjų susirinkimas yra priėmęs sprendimą siūlyti pasirašyti nacionalinį valdžių susitarimą dėl teisingumo sistemos finansavimo. Užsitęsusi nepakankamo finansavimo situacija. Peržemi atlyginimai tiek teisėjų, tiek dirbančių teismuose padėjėjų kitų žmonių privedė prie to, kad mes turim tiesiai šviesiai krizę. Krizė susidaro todėl, kad palieka profesionaliausi teisininkai pačiame jėgų žydėjime. Ir mes kalbam apie tai, kad po 10-15 metų, esant tokioms sąlygoms, iš tikrųjų teismų sistemoje dirbs nepakankamai kompetitingi asmenys arba nebeliks iš viso kam dirbti. Seimo pirmininkė teigia nacionalinio susitarimo galimybę vertinanti santūriai. Visų pirma dėl to, kad tai toks yra išskirtinis instrumentas. Mes esame turėję svarbų susitarimą dėl švietimo, gynybos, vyksta darbas dėl susitarimo dėl užsienio politikos. Tačiau šiuo atveju aš matyčiau didesnę prasmę būtent ieškojimo susitarimo dar tarp skirtingų valdžios šakų. Opozicinės demokratų partijos vardan Lietuvos pirmininkas taip pat sako, kad nereikia skubėti su nacionaliniu susitarimu. Pasak Sauliaus Skvernelio, norint kalbėti apie atskirus susitarimus, pirmiausia reikia pakeisti teisėjų atrankos sistemą. Šiandien teisėjas, kuris turi tvirtą stuburą, kuris nepadlaižiauja politinėms partijoms, kurios yra drąsus, nėra įtakojamas iki teisminio tyrimo institucijų, jam padaryti karjerą praktiškai neįmanoma. Konservatorių frakcijos seniūnė sako, kad teisėjų situacija žymiai pagerintų, jei būtų pritarta valstybės tarnybos reformai, kuris Seimui teikiama kitą savaitę. Jeigu mums rūpi stiprinti valstybės tarnybą ir teismų sistemą šiuo atveju taipogi, tai toje reformoje tos priemonės yra numatytos ir tarkim apie atlygį kalbant, tie kilimai jie yra pakankamai ryškus. Ta reforma jiems didintų atlyginimus labai stipriai nuo sekančių metų. Tai šiuo požiūriu manau, kad svarstyti atskirai teisėjo norus dar gerinti savo darbo sąlygas. Vyriausybė šiuo atveju siekia
daryti reformą, kuri pablogins sąlygas valstybės tarnyboje kitiems, būtent dirbantiems toje tarnyboje, tai manau, kad nebūtų teisinga. Dėl nepakankamo finansavimo nekonkurencingų atlyginimų politikams skundžiasi ir generalinė prokurorė Nida Grunskienė. Ji ragino pasirūpinti, kad pakėlus teisėjų atlyginimus atitinkamai būtų keliamas ir prokurorų atlygis. Tuo metu vyriausybė rytoj svarstys kitų metų valstybės ir savivaldybių, sodros ir privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžeto projektus. Po valdančiosios koalicijos partnerių šį vakar surinkto susitikimo dėl ateinančių metų biudžeto, finansų ministrė sako, kad jo deficitas neturėtų viršyti 5%. Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko teigimu biudžete energijos kainoms kompensuoti 1 milijardas eurų, gyventojų pajamoms didinti 1,5 milijardo. Tokius pat prioritetus įvardijo ir Gintarė Skaistė, tačiau užsiminė ir apie pagalbos priemonės verslui. Esminės dedamosios tikrai yra energijos kainų šoko suvaldymas, tiek ir kalbant apie kompensacijas, kurios yra suvaldant dabartinės kainas, bet tiek ir investuojant į tvarius sprendimus, kurie prisidės prie ilgalaikio problemos sprendimo. Ir taip pat kitas prioritetas yra žmonių perkamosios galios išsaugojimas. Ir ten turbūt dedamosios dalis yra tiek dirbančiųjų žmonių pajamų didinimas, tiek ir seniorų, tiek ir socialinių išmokų tam tikras indeksavimas. Raseinių rajono gyventojai trečius metus laukia Ariogalos tilto remonto. Automobilių kelių direkcija pripažįsta, kad tilto per Dubysą būklė bloga, tačiau tvarkyti žada kitąmet. Ariogalos tiltų per Dubysą važiuojama į Raseinius, Šiluvą, Kryžkalnį. Eismas čia intensyvus, sako vietos gyventojai. Praėjusiu metu liepą dalis sovietmečių statyto tilto turėklų nukrito. Eismas apribotas, automobilių kelių direkcija tada sakė, rengiami dokumentai naujam projektavimo konkursui. Po daugiau kaip metų darbai nepradėti. Baisu jau. Ir jau čia, kiek buvo vasara, tai net čia jau baidarim, jau plaukt buvo baisu, net jau pradėjo birėti. Baisu, važiuojam ir, žinokit, bijom, tikrai laukiam, kada kas įvyks. Kai įvyks, tada galbūt su kažką darys, po kol kas nieko nedaro. Ūkininkai sako, dabar sunku pasiekti laukus kitoje Dubysos pusėje. Dabar mes pasisėjom kviečius, kombainas 4 metrų, čia yra 3,60 m. Ir sėjalka irgi didžia barė, 4 metrų, irgi nepravažiuosi. Į autostradą mum neleidžia tenaitis Butkiškė, kad pervažiuoti, nes žemės ūkio technika gali nelaimę iškviesti. Automobilių kelių direkcijos vadovas sako, tilto būklė bloga, tačiau juo važiuoti saugu. Kelio statinių, kuriuos reikia tvarkyti sąraše, jis 16 iš 73. Automobilių kelių direkcijos vadovas sako, tiltą specialistai apžiūri kartą per mėnesį. Jei jo būklė blogės, bus ribojamas jo važiuojančio transporto svoris. Aš jam skui ministrė, tu ne programėlę pristatinėk, o tu žiūrėk tiltus remontuosi. Raseinių rajono meras sako, tilto remonto laukiama trečius metus. Nieko nesprendžia, nieko nedaro. Šį rudenį mes gavome iš kelių direkcijos, tai žiūrėkite, po 3 beveik metų vėl papildomų dokumentacijų išklausimų dėl tilto. Atsakėme, pasiprašėme papildomų dokumentų iš jų ir vėl tyla. Tenais nevyksta darbas dėl jų paties tilto. Pasak automobilių kelių direkcijos vadovo, 2019 metais buvo pasirašyta projektavimo sutartis, tačiau ji nutraukta. Pagal naują paskelbtą sutartį mes techninį projektą turime turėti 23 metų pirmo ketvirčio pabaigoje. Tai yra kitais metais ir skelbsime konkursą darbams atlikti. Rinkus rangovą, kada tas tiltas bus sutvarkytas. Kiek kainuos sutvarkyti tiltą, paaiškės parengus techninį projektą. Tiltams tvarkyti kasmet skiriama apie 20 milijonų eurų. Šiųmetė Nobelio literatūros premija skirta prancūzų rašytojai Ani Arno. Pranešama, kad Švedijos akademija prizą autoriai skyrė už drąsą ir aštrumą, kurio jie atskleidžia asmeninius prisiminimus, susvetimėjimą ir kolektyvinius suvaržymus. 82 Arno darbai daugiausia autobiografiniai. Juose nagrinėjami visuomenės pokyčiai. 94-aisiais lietuvių kalba vienu rinkiniu išleistos 2 knygos – Sustingusi moteris ir Vieta gyvenime. Netrukus dienos tema, o vėliau panoramą tęsime. Kas būtų, jeigu būtų? Parodoje Mo muziejuje Andžio Vorholo, Ivo Kleino ar Marlen Diuma darbai. Panevėžio muzikinis teatras sezoną pradeda Marijos Simono Šimulynaitės baleto Carmen pastatymu.
Sveiki. Vyriausybė rytoj planuoja pristatyti naująjį biudžetą. Šiandieną su pagrindiniais jo principais buvo supažindinti valdančiųjų konservatorių koalicijos partneriai, tie, kurie tikrai turės lemiamą žodį balsuojant dėl biudžeto. O mūsų studijoje yra Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas iš konservatorių partijos Mykolas Majauskas ir Vytautas Mitalas iš to paties komiteto, bet iš Laisvės partijos frakcijos. Koks įspūdis? Patiko partnerių parengtas vyriausybės teikiamas biudžeto projektas? Nu, aš manau, kad tai yra beveik viskas, ką vyriausybė galėjo padaryti, ruošiantis tiems metams, kitiems metams, kurie laukia ganėtinai neapibriežti. 4,9 procento deficitas, numatomas kitamet, jisai yra arti tos ribos, kada mes tikrai dar galime sakyti, kad naudojame valstybės išteklius efektyviai ir pamatuotai, bet tą ribą peržengę jau turbūt atsidurtume zonoje, kur būtų labai sudėtinga tą tvariai padaryti. Galbūt esminė gera žinia, ką aš šiandien sužinojau ir kas tikrai pagaliau vyriausybėje jau tapo, atrodo, rytoj bus pristatyta viešai ir tapo projektu, tai yra didelis pagalbos verslui paketas, beveik 500 milijonų, 450 milijonų eurų, padedant kompensuoti elektros kainas pagal taip vadinamą latvišką modelį, kas įsigaliotų jau nuo šių metų spalio mėnesio ir truktų iki kitų metų kovo mėnesio imtinai. Tai tikrai tiems žmonėms, kurie kūrė verslą ir kurie į šitą etapą žiemą žiūri labai, su baime didelė, nežinodami, kokiosgi bus tos energijos išteklių kainos, toksai pagalbos paketas yra labai didelė ir rimta parama. Pone Majauskai, ar išlaidų energijai suvaldymą ir amortizavimą galima vadinti pagrindiniu iššūkiu tam biudžetui, ar yra ir kitų? Turime energetinį karą ir turime milžinišką infliaciją. Todėl biudžeto pagrindinis dėmesys yra energijos kainų kompensavimui ir pajamų didinimui. Tai atitinkamai energijos kainų kompensavimui planuojame maždaug apie 1 milijardą eurų, tai yra gyventojams ir verslui, ir maždaug 1,5 milijardo mes planuojame papildomai skirti pajamų didinimui. Tai kalbant apie verslą, tai yra mokesčių atidėjimai, lengvatinės paskolos, parama investicijoms ir elektros ir dujų, matysim, kaip čia viskas susidėlios, bet kainos kompensavimas. Dabar, kalbant apie gyventojus, tai yra darbo santykių mokesčių mažinimas, pensijų didinimas, minimalios mėnesinės algos didinimas ir viešojo sektoriaus darbuotojų atlyginimo didinimas. Kalbant apie mokesčius, labai svarbu užtikrinti mokestinės aplinkos stabilumą, reiškia jokių naujų mokesčių, ir diskutuojame dėl esamų mokesčių pratesimų. Dėl apgyvendinimo sektoriaus yra sutarimas, dėl maitinimo sektoriaus, sporto klubo, kino teatrų, meno kūrėjų, matyta diskusija dar persikels į Seimą. O labai koks yra sutarimas dėl maitinimo sektoriaus PVM lengvatų? Dėl apgyvendinimo minėjau, kad yra sutarimas, taip jog jisai būtų nustatytas neterminuotas sumažintas tarifas, taip kaip yra absoliučiai daugumo ES šalių. Dėl kitų sektorių, mano supratimu, dar ta diskusija tęsi Seime. Labai svarbu, kad sudėjus visas išlaidas, tai ką mano kolega minėjo, neperliptume kritinės 5% deficito ribos, nes jeigu pažiūrėtume, daugelis ES šalių turi apie 3-4%, jeigu mes jau artėjame prie 5, tai yra tokia pavojinga zona ir virš tos raudonos linijos jau tarptautinės rinkos pakankamai skaudžiai gali bausti. Kaip pavyzdžiui, šiandien pasiskolino Estija, 10 metų bondą išleidusi ir su 2 mažesnė skola nei Lietuva jau mokėjo 4% palūkanų. Taigi tikėtina, kad palūkanos sparčiai augs, o jeigu mes išeisime į rinkas, o tikrai išeisime, tikėtina, kad mokėsime dar brangiau. Mokesčių atidėjimas ir kita parama verslui, pagal kokius kriterijus bus sprendžiama, kam reikia tos paramos arba kompensuoti energijos sąnaudas ir panašus dalykai, pane Mitalai? Ta priemonė, apie kurią aš kalbėjau ir kuri yra tikrai dabar siūloma naujai, reikš, kad kainos dalis viršijanti 24 euro centus už kilovatvalandę šiemet ir tikriausiai 28 euro centus už kilovatvalandę kitų metų pradžioje bus lygiai dalinamasi tarp verslo ir tarp valstybės, pusė per pusę. Ir iš tikrųjų tai didelė dalimi padės amortizuoti tą
gana didelė elektros kainos kadrylį, kurį mes dar matome šiaip kiekvieną dieną, bet žiūrėdami į tamsiuosius žiemos mėnesius mes pamatysime dar ir didesnį ir prastesnį vaizdą, aš nebejoju. Tai aš manau, kad tai labai pagerins verslą kūrenčių žmonių situaciją. Apie atidėjimus tik tai pasakysiu, kad tas taip pat yra suplanuota. Gali būti, kad subalansuojant valstybės biudžeto srautus, vienas kitas 100 milijonų eurų nebus gautas tada, kada yra suplanuota arba būtų suplanuota, jeigu tų atidėjimų nebūtų, bet tai, man atrodo, yra labai pateisinamas dalykas, nes tai leis išsaugoti darbo vietas, ypač pramoniai, kurios Lietuva turi tikrai daugiau negu kaimyninės valstybės į Baltijos šalis, bent jau žiūrint. Ir taip sumažinti tikimybę, kad Lietuvos ekonomika kitą metą susidurs su dar didesniais sunkumais, negu jinai ir šiaip gali susidurti. Ar aš teisingai suprantu, kad valstybė vienodai duotuos verslus nepriklausomai nuo jų pačių pastangų susimažinti išlaidas energijai? Netiesa, taip sakykime, kad valstybė dengs kainos dalį, tai reiškia, kad nebus kaina fiksuota, tai reiškia, kad verslas vis tiek, jisai sunaudodamas daugiau, jisai mokės daugiau ir atitinkamai ir kaina bus didesnė. Taigi verslas bus motivuotas taupyti, bet valstybė prisims tam tikrą naštos dalį. Kas man atrodo racionalu ir labai svarbu ir konkurenciniam pranašumui žiūrėti, kaip kitos šalys elgiasi ir kad Lietuva neiškristų iš to rato. Čia labai svarbu paminėti dar tai, kad tai, kas anksčiau jau buvo skelbta apie 1 milijardą eurų iš europinės paramos, pridedant taip pat valstybės biudžeto lėšas skiriamas verslui efektyvinti savo veiklą ir energijos panaudojimą, tas niekur nedingsta, natūralu, kad tas tęsis ir tų paramos priemonių bus tik tai daugiau. Ir kas dar daugiau numatoma, tai yra iš anksto pasiskolinti iš RRF, o taip pat papildomas lėšas, kurios būtų panaudojamos atsinaujinančios energetikos plėtrai, taip pat ir verslą skatinant taupyti ir diegti inovatyves atsinaujinančios energetikos šaltinius, taip sakant, turinčias priemonės. Ar tas diegimas gali atsitikti taip greitai, kad jau kitų metų biudžete atsispindėtų įmonių ir kitų verslų sąskaitose? Natūralu, kad kitų metų biudžetas, priklausys ir kitų ir verslo situacija priklausys taip pat ir nuo Europos, kas tenai dėsis per šį šaltą periodą ir taip pat kitus metus. Lietuva labai priklauso nuo tokių rinkų kaip Vokietija, nuo kitų Europos Sąjungos valstybių ir čia skirtingi yra požiūriai ekonomikos augimo prognozes. Kol kas yra numatomas toksai labai santūrus 1,4% augimas. Žiūrėsime, koks jis iš tikro bus, bet aš manau, kad šita naujiena su pagalba verslą kuriantiems žmonėm yra maksimalu, ką dabar valstybė planuodama biudžetą gali nusimatyti, nes visi kiti raktai dėl elektros kainų, dėl dujų kainos jau yra Europos komisijoje ir čia yra labai svarbu, ką Europos komisija ir Europos Sąjungos valstybė susiderės dėl, taip vadinamo, dujų kainos elektros generavimui lubų. Ir ar tos visos diskusijos apie tai, ko mes siekiame Europos Sąjungos institucijos ir kas tenai siekia galų gale gerų rezultatų, jos baigsis vaisingai. Tai aš labai tikiuosi, kad tie keli mėnesiai jie padės mums turėti atsakymus į šios klausimus. Verslas sako, kad būtų laukęs tokių sprendimų jau prieš keletą mėnesių, ne dabar, nes kainos pradėjo kilti ne šiemet, o gerokai anksčiau. Pone Majauskai. Dalis sprendimų bus įgyvendinama jau šiais metais, įskaitant ir mokesčio atidėjimus, galbūt ir tam tikrus energijos išteklių kainų kompensavimus. Tai vyriausybė tą informaciją pristatys, bet reikia pripažinti, kad pradžiai galbūt nesuvokiam situacijos rimtumo. Bet buvo šalių, kurios suvokė. Taip, ir tą aš labai atvirai sakau. Ir mes pradžiai kalbėjome apie mokesčio atidėjimus, apie paramą investicijom, apie lengvatinės paskolas. Ir diskusija dėl kompensacijų verslui buvo pakankamai sudėtinga. Tai dabar labai džiaugiuosi, jog yra sutarimas, kad turime kompensuoti kainas ne tik gyventojams, bet ir verslui. Nes kartais susidaro toks įspūdis, kad tvarkydami santechnikos darbus namuose galim nepastebėti už lango tsunamio bangos energetinio karo, kuris gali tiesiog nušluoti pusę Lietuvos pramonės. Taigi labai svarbus sprendimas yra kompensuoti dalį energijos išteklių verslui.
Kaip vis dėlto patikslinkim dar, kad mūsų žiūrovams būtų aiškiau dėl viešbučių ir restoranų verslo? Kaip šiandien yra numatyta biudžete? Kaip su jais bus elgiamas? Galbūt palikim atsakymą šitą vyriausybę ir rytoj jinai pristatys. Šiandien pristatė koalicijos partneriam, toks lyg ir buvo sutarimas. Taip, bet jums pristatė. Taip, mums pristatė, bet mes sutarėm, kad neviešinsim. Bet principas yra koksai, kad dėl apgyvendinimo sektoriaus yra sutarimas, taip jog ta lengvata jinai tampa permanentinė, nes berods gal 26 Europos Sąjungos šalis taiko. Ir taip yra todėl, kad tai yra paslaugų eksportas didžiąja dalimi. Ir iš tiesų būtų keista Pafrontės valstybei karo metu padvigubint pridinės vertės mokestį viešbučiam. Tai dėl to sutarimas yra, dėl kitų sektorių ieškoma tarpinių sprendimų ir aš net nebijoju, kad ta diskusija jinai bus pakankamai karšta Seime. Tai jeigu aš gerai suprantu, sutarimo dėl restoranų lengvatinio pavajamo šiandien nėra. Aš pasakysiu taip, aš manau, kad yra labai racionalu tikėtis, jog kiti metai visi bus taip pat tokiomis pat sąlygomis restoranų verslui nustatyti, kaip ir buvo šiemet, nes elektros energijos dujų kainos išaugo kelis kartus. Ir aš puikiai žinau smulkaus verslo pavyzdžių, kur anksčiau mokėjo 1000-1200 eurų už energijos išteklius, dabar moka po 7000 eurų per mėnesį. Tai yra labai didelis paaugimas ir man atrodo, kad jeigu mes norime išvengti bankrotų bangos, jeigu mes norime išvengti žmonių, kurie pasitraukia į šešėlį, kas tame sektoriuje vis tik tai egzistuoja, tai svarstyti labai rimtai visiems kitiems metams pratesimą PVM lengvatos reiktų. Suprantu, kad dar turėsit apie ką pasikalbėti ir būdami koalicijos partneriai. Ačiū, ponia Mitutai, ačiū, ponia Majauskai, ačiū, kad žiūrėjo, toliau panorama. Iki. Tęsime laidą. Kas būtų, jeigu būtų? Hipotetinį klausimą kelia naujos tarptautinės parodos Mo muziejuje rengėjai. Greta lietuvių kūrėjų darbų, čia pirmą kartą Lietuvoje galima išvysti Vakarų Europos ir Jungtinių Valstijų menininkų Andžio Vorholo, Ivo Kleino, Marlin Diuma ar Gorilla Girls darbus. Naujos tarptautinės Mo muziejaus parodos rengėjai sako, tokio susitikimo išties nėra buvę. Joje susitinka 32 Lietuvos ir 33 užsienio menininkai. Tad ir parodai pasirinktas pavadinimas susitikimas, kurio nebuvo. Parodoje susitinka dviejų Europos meno muziejų – Mo ir Van Abes įsikūrusio Eindhovene Niderlanduose kolekcijų kūriniai. Andžio Warholo, Ivo Kleino, Marlen Diuma, Anzelmo Kiferio, Marijos Teresės Rožanskaitės, Mildos Drazdauskaitės, Algirdo Šeškaus, Augustino Savicko ir kitų darbai kalba apie šaltojo karo laikotarpį tebedarant įtaką pasauliui. Šitą parodą nepagrįsta naujais menotyriniais tyrimais. Tai, ką mes pristatom dabar, čia yra, taip galima sakyti, kuratorinį pastatymą arba inscenizavimą to galimo susitikimo, kurio nebuvo. Tokiu būdu, kad žmonės galėtų matyti, kad ne tik jis galėjo būti, bet kad jis dabar yra. Kai mes sudedam tos fizinius darbus į vieną erdvę, susitikimas įvyksta. Pasak kuratorius, tokiu sugretinimu siekta parodyti, kad Lietuvos autoriai nebuvo atsilikę nuo meno tendencijų ir nebandė kopijuoti už geležinės uždangos esantį meno pasaulį. Atvirkščiai, daugiau nei 170 parodos kūrinių, sukurtų 1955-2000 metais, kuria dialogą. Kūriniai yra eksponuojami taip, kad išties sunku atpažinti, kur Lietuvos, kur užsienio menininkų darbai. Van Abes muziejaus direktorius ir parodos kuratorius sako, visada norėjo suburti menininkus, kurie buvo atskirti dėl politinių aplinkybių. Tačiau gyveno ir kūrė veikiami panašių išgyvenimų ir apmąstė panašias idėjas. Mes gyvenantis vakaruose šaltojo karo metą vertiname kiek kitaip nei jūs gyvenę sovietmečiu. Nesakau, kad kažkas iš mūsų pranašesnis, bet mūsų interpretacijos skiriasi. Istorija sudėtingas dalykas. Visa tai, kas vyksta, turi ideologinį pagrindą. Turime suprasti, iš kur jis ateina. Tai ir vienas iš kultūros tikslų – atrasti pradžią ir aiškintis priežastingumą. Tad ir ši paroda – dialogas, kuris anuomet nebuvo įmanomas. Parodos kuratorė Gabrielė Radzevičiūtė sako, parodoje svarbiau ne akcentuoti garsiuosius pasaulinius kūrėjus, bet pažvelgti į didžiuosius istorijos pasakojimus. Išryškinom gal tokias
penkias, pavadinkime, kaip potėmes, kurios lyg ir siūlo kelti tam tikrus klausimus ar ieškoti to dialogo. Tai pradeda nuo lietuvių kalba, gal sunkiau šiek tiek išsiverčia tokio patvirtinimo, susidūrimo, net ir susitaikymo, iki modernizacijos įtakos, formalistinės kritikos arba formos eksperimentų, užmaskuotos, ironiškos kritikos, na ir tokio jau grįžimo į tokią atviresnę politinę socialinę kritiką, kuri iš tikrųjų bus grįžimo į šaltojo karo metų pabaigą ir labiau tą lūžio laikmetį. Paroda Mo muziejuje atidaroma šeštadienį ir veiks iki kovo vidurio. Įprastai visus Mo muziejaus atidarimus lydi moratoriumo renginiai, kuratorių paskaitos, ekskursijos. Panevėžio muzikinis teatras sezoną pradeda režisierės ir choreografės Marijos Simonos Šimulynaitės baleto Carmen premjera. Pastatėme greta keturių šokėjų, kuriamų personažų, lyg atskiras veikėjas į spektaklį įsilies holograminės vaizdo projekcijos. Žoržo Bizė ir Odijono Ščedrino viena veiksmio baleto Carmen režisierė ir choreografė Marija Simona Šimulynaitė atskleidžia, kad prisiliesti prie šios dramatiškos veikėjos istorijos svajojo nuo vaikystės. Nors Carmen statyta daug kartų, režisierė teigia, kad tokios mažos sudėties baleto pastatymas turbūt bus vienintelis ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Carmen visada visi įsivaizduoja kaip spektaklis su daug žmonių, ar tai būtų opera, ar tai būtų baletas, kad ir bus daug žmonių, daug masinių scenų, scenografijos ir viso kito. O čia yra be galo sudėtinga užduotis, tik su keturiais šokėjais atlaikyti tokią muziką sudėtingą Bizė Šedrino, kuri mūsų nesuvalgytų. Kad taip nenutiktų, režisierė pasirinko vizualizacijas, kitaip tariant parinktas derinys, kamerinis baletas ir holograma. Jos autorius vaizdo projekcijų kūrėjas Vytautas Žarnauskas. Ši forma nuo režisierės sustiprins įspūdį, praplės interpretacijų lauką, o tai ypač svarbu, kai atlikėjų nedaug. Jos priduoda didžiulį efektą. Pati Carmen, jinai išskirtinė tuom, kad čia žiūrovas atėjęs į šį spektaklį tikrai neras keturių taburėčių ir stalo, ir kabareto, ir gražios moters Carmen. Čia visos vizualizacijos, jos nėra būtinės, jos yra daugiau šiek tiek futuristinės, šiek tiek abstrakčios, daugiau transliuojančios tai, ką jaučia žmogus viduje, o ne išorėje. Carmen neįlinio charakterio stipri moteris iki galo išliekanti ištikima savo įsitikinimams. Nors daugelyje pastatymų Carmen charakteris sušvelninamas, pagrindinį vaidmenį atliekantį šokėją Evelina Fokina sako, sieksinti įkūnyti tamsesias jos pusės. Čia tas Carmen charakteris yra toks bjauresnis, daugiau manipulacijos išreikščio ar ne vyrais. Ir tiesiog, na, jisai toksai grubesnis labiau bus. Žavus šis vaidmuo, nes daugiau tų išieškojimų emociškai yra, aišku, ir techniškai yra sudėtingas spektaklis, bet taip pat emociškai reikia apgalvoti kiekvieną judesį. Carmen mylimuosius bei kitus veikėjus įkūnis trys šokėjai – Pijus Ožolas, Svajūnas Valiūnas ir Simonas Laukaitis. Spektaklis, kadangi yra pastatytas keturiems žmonėms, ir tai yra labai nedidelis kiekis žmonių užpildyti tiek laiko. Baltijos baleto teatro spektaklio Carmen premjera rytoj ir poryt Panevėžio muzikinėme teatre. LRT portale interviu su Kazachstano lietuvių bendruomenės pirmininku apie šalį masiškai iš nuo mobilizacijos bėgančius rusus, kurie gali suteikti naują impulsą gamybos ir informacinių technologijų sektoriui. Nors dar neseniai iš Kazachstano vyko inžinieriai ir darbininkai siekė gauti Rusijos pilietybę ir ten matė savo ateitį. Netrukus sportas, Marius Andrijauskas, sulaukite ir orų prognozės. Malonaus vakaro. Labas vakaras. Įveikę paskutinį greičio ruožą Maroko ralyje finišavo abu Lietuvos lenktynininkai. Bendroje pasaulio čempionato įskaitoje Laisvidas Kancius trečias. Maroke triumfavęs Rokas Baciuška taikosi į pasaulio čempionų titulą. Šeštąją Maroko ralio dieną lietuviams nebebuvo kur skubėti, tausojant techniką svarbiausia pasiekti finišą. Paskutinėje tokio lygio repeticijoje prieš Dakarą keturatininkas Laisvidas Kancius